Kardinolas Audrys Juozas Bačkis apie žurnalistinį tyrimą dėl bažnyčios piktnaudžiavimo galia. Kalbina žurnalistas Vytautas Markevičius. Kardinolė, kokią žinią bažnyčiai, ganytojams ir mums, tikintiesiems, siunčia neseniai paskelbtas žurnalistinis tyrimas? Viena žinia yra, kad vis tiek visuomenai plačiai domisi, kas dados bažnyčiai. Sako, kad jau neturi populiarumo, jau nebeturi tos visos užklausos, kad jau nukritus. Bet manau, kad vis tiek stebi bažnyčia, žiūri. Bažnyčia turėtų būti kaip žiburys ant kalno. Tas tyrimas yra mums duota žinia, kad žiūrėkit, vis tiek jūs esat svarbus. Mums svarbu, kad ta žinia, kur skelbia bažnyčia, kas ją skelbia, ją gyventų. O ypatingai pirmoji eilėje, tai dvasininkai, kurie turi, kaip sakant, perduoti tą Kristaus žinią. Tai aš manau, kad yra mums žinia žinos pusės, kad bažnyčia vis tik yra svarbi žmonėms. Kod kai kurie net tas tikėjimas, bet visiems yra plačiai visuomenė, yra vis tik svarbu, ir norėtų ją matyti gražią, ir kai pamato kokios dėmes, kokios raukšlės, ar pamato nusikaltimų, piknaudžiavimo, tai jau bado pirštų. Tai mums yra proga pažiūrėti, pagalvoti, kaip mes galime, nesakyčiau, iš karto jau reaguoti į tai ir ką galim daryti. Bet svarbu, aš sakau, žinia yra, kad sakau, aš nebijau tų tyrimų, Evangelijoje parašyta, nėra nieko slapta, kas nebus atidengta ir išviešinta. Ir kaip tik kalba tenai Jėzus Evangelijoje apie žiburį ant kalno. Ir po to kalba apie tai. Tai sakau, aš taip įsivaizduoju tą bažnyčią. Mums primena, mes esame tas žiburys, kuris turi skaiščiai degti, tai mes priimkim tos mums parodytus, kaip sakant, trūkumus, nusikaltimus ir imkimės priemonių, kad mes būtume tinkamiau ar pasiruošę, ar tai tinkamiau skelbtume tą gerą žinią. Kardinolė, pasigirsta ir tokių vertinimų, kad žiniasklaida pernelyg domisi bažnyčios gyvenimu, ypač pasitaikančiom negerovėm ir taip toliau, ir taip toliau, kai kada ir jomis mėgaujasi. Vienas net iš ganytojų sako, ar neteks tik tai atkurti tikinčiųjų teisų gynimo komitetą. Ką jūs galvojate, ar žiniasklaida tikrai tokia, na, labai aktyvi ir kai kada ir agresyvi? Gerai, bet žiniasklaida visuomet žino, kokia yra žiniasklaida, ieško tokių dalykų, sakau, sensacijų tokių, kurie. Tai manau, kad žurnalistai tyrimai ieško visuomet apie ką kalbėti, tokius jie randa pikantiškų dalykų, tai galime gautis to. Bet tai nėra, manau, prieš bažnyčią nusukto tas. Čia yra prieš tokį blogį, kuris egzistuoja. Ir jie mums parodo piešų, kad čia yra votis, kad čia yra žaizda, kurią reikia gydyti, mums reikia imtis priemonių daryti. Aš ten matau, kad čia būtų nusiteikimas prieš bažnyčią. Tas bendrai žurnalistikos yra, sakyti, tokį ieškojimą sensacijų. Daug dieve, kad žurnalistai ieškotų daugiau tik tiesą, ar gerai išaiškinti, ar pristatyti. Ir gerų dalykų, tegul pristato bažnyčios pavyzdžiui, yra daug visą gražių dalykų bažnyčioje. Dėl vieno kito nusikaltimo padaryti, yra šimtas gerų darbų padaryti, yra reikia džiaugti. Tai aš nemanau, kad čia būtų mums reikia užimti tokią gynybos poziciją. Aš paprastai sakau, gerai, yra blogų dalykų, tai dalykai yra nuodėme ir mes turime apsivalyti. Tai yra mums proga, kaip sakė, atnaujinti ir apvaldyti bažnyčią, kad eitume tiesių kelių. Reikia biški, mes gal miegojom, nekreipim dėmesio į tos dalykus, tai mes patys susimės dalyką ir dabar, kai yra atskleidžiama, tai kukliai pripažinkim, nusidėjom, kai kur blogų yra padaryta, o kai nusidėjai, kai reikia gailėtis, atsiprašyti ir pasiryšti, ką nors pakeisti. Tai dabar eikime ramiai tuo keliu. Čia neklausim, aš nenoriu, matau čia polemikos tarp bažnyčios ir žiniasklaidos. Bet manau, kad kartu
galime iškelti šalia tų negražių dalykų ir gražių dalykų. Kardinolas Audrys Juozas Bačkis apie žurnalistinį tyrimą dėl bažnyčios piktnaudžiavimo galia. Kalbino žurnalistas Vytautas Markevičius.